Tęsime laidą Nauja diena, keliaujame prie Kinijos programinės įrangos temos, o tiesą sakant, prie mišrios Seimo narių grupės kreipimosi į konstitucinį teismą. Ta kreipimasi inicijavo Petras Gražulis, jame surinkti 35 parašai. Studijoje bendraujame su šią istoriją atkapščiusiu, taip galima sakyti, Mindaugu Lingė. Sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Na, kapstyti labai toli nereikėjo, nes pasirodo viskas konstituciniam teisme ir jau procedūra tik tai stiliai ramiai gulėjo nutarimai ir prašymai. Tik tai skaitėsi galbūt laikai ir datos, kada jau buvo apsispręsta ir tiesiog prieš mėnesį buvo priimtas jau sprendimas nepradėti tos bylos. Ir tada matant jau tą viešai paskelbtą nutarimą, tada tikrai intriguoja, dėl ko tas nutarimas, parlamentarų grupė, o parlamentarų grupė kaip čia dabar dėl ko kreipėsi, kad tokio klausimo lyg nebuvo viešoje erdvėje, nes paprastai, kai yra kreipimasis į konstitucinį teismą, tai turbūt politikai labai deda daug pastangų, kad sužinotų viešoje erdvėje, kad būtų, ką mes ginam, kas yra neteisėto, kas yra galimai antikonstitucinio, o šiuo atveju nieko. Mes girdime, kaip Kinijos vardas figuruoja konstitucinio teismo tarsi tokioj byloj, kuri neįvyko. O kad būtų kažkas kreipimasi, tai tada to siūlo galą norėjusi pakrapštyti, pavinioti ir kur jisai nuves. Na, ir nuvedė tai, kad pasirodo vasaros viduryje, kai čia mes visi laukiame NATO svečių garbingų ir kad visas dėmesys eterio yra nukreiptas į saugumo stiprinančias institucijas, kažkas kvestionuoja tą mūsų nacionalinio saugumo strategiją, pavadinkime, nes Seimas 2021 metais gruodžio mėnesį atnaujino strategiją nacionalinio saugumo, kurioje atsirado Kinija kaip rizikos veiksnys galintis kelti naujų iššūkių ir prie kurių reikia prisitaikyti. Ir tai reaguodama, vyriausybė priėmė ir nutarimą pataisę, kad apsisaugotume ir mūsų svarbios technologinius įrangos, programinės įrangos, tos įmonės, kurios yra gamintojai, tiekėjai, prižiūrėtojai, kad tos šalies jie būtų tame sąraše kaip nepatikimi tiekėjai. Kas galėjo sukelti tokį 35 Seimo narių susirūpinimą? Yra, matyt, taip pirma galėjo atrodyti, kol nežinojome dar kas tie Seimo nariai, tai dar reikėjo įdėti, matyt, ir pastangų juos įsiaiškinti, nes Seime jų niekaip nebuvo fiksuota. Tai irgi yra įdomus momentas, nes paprastai, kai kreipiamasi ir Seimo narių grupė, vizuoja paprastai Seimo pirmininkė, jeigu nėra pirmasis pavaduotojas, tada atiduodama viešųjų ryšių skyriui žinutė išleidžiama, kad grupė Seimo narių, nieko to nebuvo. Buvo fiziškai surinkti parašai, fiziškai pavizuoti jie, jokių elektroninių registracijų, nieko ir konstitucijų pristatyta. Tai šiuo atveju, tai matyt, yra ta tokia miglos momentas, bet matom, kad tai yra visos opozicinės frakcijos, labai įvairūs politikai iš įvairių opozicinių frakcijų. Tai kas galėjo būti tas lemiamas motyvas jiems? Na, matyt, jie labiau patys galėtų paaiškinti, bet kad šiandien girdime, kad jie jau kvestionuoja savo parašus, kad neva jie pasirašė, jau girdime vakar iš valstiečių Ligita Girskienė, šiandien Algirdas Butkevičius, taip pat jau neprisimena, kad tokį pasirašinėjo ir kad tai gali būti, tai jeigu dar turėsime ir klastotės atvejį, tai tas potencialus tyrimas jisai darosi nebeišvengiamas. O kaip galima turėti klastotės atveju? Kaip taip gali nutikti? Tai klausimas, kaip traktuos tie patys Seimo nariai, kurie ginčis, kokiu būdu atsirado jų tas parašas. Ar jie teiks, kad tai buvo, ne jų parašas padėtas po tuo nutarimu, nes vis tiek, tai matai numerius kažkas, o jeigu tai buvo pakišta, pasakyta, kad pasirašinėjai dėl vieno, iš tikrųjų pasirašinėjai dėl kito, tai taip pat yra, nusikaltimo požymį turintis veiksmas ir kurį jau turėtų tirti teisėsaugos institucijos ir patys Seimo nariai, kurie dabar iškėlė tą klausimą, kad jie nepasirašinėjo, jie turėtų būti suinteresuoti, apginti tiek savo teisės ir išsiaiškinti galimai atskleisti ir nusikaltimą padarytą Seimo salėje. Petras Gražulis tarsi pripažino, kad tai yra lobistinė iniciatyva, kad kažkas paprašė, kad jiems nesunku paklausti konstitucinio teismo. Kaip tai galima vertinti ir ar įmanoma kaip nors formaliai tai vertinti, nedeklaruotus lobistinius ryšius ir taip toliau? Čia yra trečias elementas toje istorijoje skirtingas. Jeigu dar vakar ryte mes galvojame, kad yra Seimo narių grupė, kuri kvestionuoja ir veikia prieš nacionalinio saugumo interesus, ginčia, kad Kinija gali nekelti grėsmės arba
matyt, turėjo tokį požiūrį, jeigu dar išiškėja parašai, kad galimai buvo klastojami, arba kažkokie istorija mislingai atsirado, neatsirado pasirašyti. Tai trečiasis momentas yra tai, kad Gražulis pripažino, kad į jį kreipėsi advokatas, ir kuris, matyt, turėjo įmonių interesų veikdamas kažkokiai naudai konkrečių įmonių, kurių mes šiandien irgi taip pat nežinome. Tai to lobistinio fakto niekur nėra deklaruota, mes turime lobistinės veiklos įstatymą, kurio priežiūra vykdo ir vyriausių tarnybinės etikos komisija, tai matyt čia neišvengiamai ir jos pasisakymo teks viena ir kita forma sulaukti, ar buvo pažeidimas padarytas ir įvykęs faktas, bet taip pat papildomai kelia klausimų įsiaiškinti, tai advokatas savo naudą tai neveikia. Jisai veikia kažkokio konkretaus, matyt, kliento naudai. Taip, ir būtent kieno naudai jisai veikia, tai taip pat yra iš galimų tyrimo objektų. Kaip galima tai tirti, kas galėtų tai tirti? Tai matyt, yra skirtingi lygmenys, vėlgi turbūt čia labiau kalbėtume labiau apie politinį lygmenį, kuris galėtų išsiaiškinti, nežinau, mes su kolegomis tarsimės, ką tik dabar yra vat, įvykęs biudžeto pateikimas, tai dabar Seimas yra tokioje 2 savaičių pauzėje be plenarinių posėdžių ir daugiau, na, kas kokiuose komitetuose, bet panašu, kad na, turėsime pasitarti dėl tolimesnės galimos eigos, bet kaip sakau, yra 3 galimos įvairios kryptis, tai yra nacionalinio saugumo interesų kvestionavimas, yra galimai neteisėtas lobizmas ir yra parašų, na, keistos, kaip nežinau, kaip, kokį žodį teisingiau naudoti, autentikos išsiaiškinimo klausimas. Kam, jeigu sakytume, kad tai yra lobistinis interesas, tai tuomet kam tam interesui yra reikalingas politinis dėmuo? 35 Seimo nariai, kurie tyliai kreipiasi į Konstitucinį teismą. Būtent tai yra dar ir momentas, kad tai yra ir tyliai, ir momentas, kad jeigu tai matome atsiradusią advokato grandį, kur na, ta iniciatyva tarsi nėra užgimusi Seime ir pačių politikų iniciatyva, jie tik tapo įrankiai, nežinau kaip jos pavadinti, sąmoningai, nesąmoningai, parašą dedant, tai turi atsakyti už savo parašą ir ypatingai einant tokias pareigas, tai šitoje vietoje, na, vėlgi matyt, galimi ir kiti būdai, jo labiau, kad mes jeigu neturėtume instrumento kaip tokio individualaus kreipimosi galimybės į konstitucinį skundą, tai turbūt būtų galima traktuoti, kad na, politikai, na, kito būdo nėra išsiaiškinti, jeigu kažkam rūpi viešas interesas, viešas klausimas, svarbos klausimas, nu, tai arba per politikus, arba per teismą kelia, tai daugiau nebūdavo. Dabar mes turime individualaus skundo galimybę. Kodėl, tarkim, tie subjektai, kuriems reikėjo išsiaiškinti arba turėjo interesą, jie nenori būti apšviesti, bet jie pasirenka tokį kelią, kad na, pasirenkami Seimo nariai ir per juos yra tada keliaujama į konstitucinį teismą. Tiesa, taip pat patilomis ir be didelių prožektorių apšvietimų. Koks susidaro jums bendras įspūdis? Kiek Kinija apskritai turi prieigų veikti Lietuvoje? Ypatingai galbūt susiliečiant su nacionalinio saugumo temomis, tiek kalbant apie politinę areną, tiek apie kitas. Tai matyto intereso yra nemaža kaip ir ne tik tais Lietuvoje, bet visoje Europoje ir netgi pasaulyje. Ir matome tos geopolitinės jau dėmens veikimo pakankamai kryptingai ir ganėtinai agresyviai tas įvairias tendencijas buvo bandoma ir kitais keliais stiprinti savo įtaką tiek Lietuvoje, tiek regione ir panašiai. Na, kai kurie sprendimai jie buvo, kaip sakyti, atsitraukta, keitėsi kryptis, matant ir bendrą situaciją, bet interesas ir ypatingai ten, kur na, yra dabar vyksta didžiausia, matyti, ir technologijų raida, ir kibernetikos įvairios sukeliamos rizikos, tai čia yra tas sritis, kur tikrai yra labai jautri ir jeigu na, mes dabar atvertume ir sudarytume galimybę ar savo svarbę įrangą, programinę įrangą, patikėti ir kuri turėtų kelt, kad tai yra na, transliuojama ir ta informacija gali būti patekti jautri informacija į tos valstybės, na, kuri mes pripažinome, kad kelia tam tikro saugumo iššūkių, grėsmių ir kelia rizikų, tai, na, tai suprantame, kad tai jau yra nes su Lietuvos interesais nesuderinamas veikimas. Tai verslo be abejo interesai yra viena, kurie na, turi čia ir ar įmonės, ar turi savo tikslų, matyt, tai galima suprasti iš verslo pusės, bet šiuo atveju mes kalbame ne tik apie verslą, bet mes kalbam ir apie kaip galima per tą verslą
daryti įtaką ir arba gauti įvairiais būdais jautrią informaciją. Tai šitoje vietoje, aišku, jeigu esame jau apsisprendę ir įvardinę, kad tai yra grėsmės keliantis veiksnys, tai mes neturime jų didinti, bet kaip tik ieškoti būdų, kaip užkardyti tas galimas grėsmės. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena netrukus pratęsime ir apie kaukėtų vyrų grasinimus dviem Seimo nariam kalbėsime su vienu iš jų, Laurynu Kasčiūnu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.